kaip ir sakiau, artimiausia pusvalanduką siūlau likti kartu. Šiandieną pas mus šiemet dar netrie nekalbinta moterų laisvalaikis kitaip organizacijos įkūrėja Jolanta Selioninė. Gerą dieną, Jolanta. Sveiki, laba diena. Su praėjusiais, su ateinančiais, kaip jūs gyvenat? Ačiū, gerai, vis organizuojam, planuojam ir nenustikstam vietoj. Jeigu taip reikėtų trumpai ir aiškiai pasakyti, kasgi tai yra moterų laisvalaikis kitaip? Organizacija, kuriai jūs vadovaujat ir kurią įsteigėt? Moterų laisvalaikis kitaip vienyje visas vairuojančias moteris ir jeigu taip trumpai, tai yra išskirtiniai renginiai moterims mėgstančioms aktyvų laisvalaikį, tai automobilių, slalomas, kartingo varžybos, pramoginio orientacinio ralio, treniruotės bei naudingi patarimai. Žodžiu, moteris, kurios vairuoja, bet norėtų išmokti geriau tą daryti, ekstremaliau, smagiau ir visaip kitaip. Taip, ir be abejo patobulinti savo vairavimo įgūdžius ir išbandyti kažką naujo. Kiek, nežinau, metų apskritai jūs tau seimat, nes kaip buvo pati pradžia, kai nusprendėt, kad galima ir reikia tai daryti? Pati pradžia buvo iš tikro gan keista, nes jau 13 metų organizuoju renginius Subaru klube, tai yra vyrams autokroso trasoje ir ne tik. Ir 2014 metais, besikalbant su prieš vienas organizuojamas varžybas vyrams, nusprendžiau ir sakau, vyrai, reikia atskirai moterim padaryti renginius. Pykit, nepykit, bet tai bus. Taip. Jie sako, baigtų, nesusirenka tų moterų, nėra čia jų tiek dalyvaujančių, tikrai neverta. Ir 14 metais, tai čia yra prieš šešis metus. Taip. Įvyko pirmas moterų automobilio slalomo varžybos ir susirinko 24 dalyvės. Tai sakykim, kad buvo net geriau negu gerai pagal planus. Taip, tikrai buvo nemažas dalyvių kiekis, tiek naujokių, tiek jau dalyvaujančių autosporte dalyvių, tai džiugu. Tai jeigu prieš tuos 6 metus buvo kažkokių abejonių, ar ne, kaip čia bus, kaip čia vyks, tai dabar renginiai vyksta vienas po kito ir dalyvių moterų yra apšiai. Taip, iš tikro džiaugiamės, kad kiekvienose varžybose sulaukėm labai daug naujokių. Paskutinis renginys vyko virtualioj trasoje, tai yra Vilniaus simuliatorių akademijoje, turėjom net 12 naujokių. Tiesiog niekada to nedariusios damos atkeliavo išbandyti. Taip, nes tai nereikia nei automobilio, netgi nebūtina turėti nereikia turėti teisių, tiesiog gali atsisėsti, nes viskas vyksta virtualiai ir išbandyti autosportą. Kaip sekėsi naujokiams? Naujokiams iš tikro sekėsi tikrai neblogai, neką prašiau, nei jau nekartą dalyvavusioms ir po kiekvieno važiavimo, po kiekvieno rato vis greitėjo ir greitėjo. Simuliatorių akademija tuo ir žavi, kad tu gali tai daryti saugiai, tu gali tai daryti su draugų kompanija, ar ne, ir tu gali važiuoti geriausiose pasaulio trasose. Taip, nes trasos yra visos virtualios, bet jos yra nuskanuotos ir atitinka realybę. Visos pasaulio trasos, įskaitant ir Lietuvos Nemuno žiedą, kaip tik artėjančios sekančios varžybos, kurios bus kovo 7 dieną, su merginom važiuosim būtent Lietuvoj. Taip, Lietuvos trasoj. O prieš tai buvo, ar ne, berods Japonijoje? Taip, Japonijos buvo trasoj, prieš tai Prancūzija, Italija, kiekvieną kartą keičiam vis šalį, tos šalies maistas, tos šalies trasa ir važiuojam varžybas. Gerai, o pačiai, kuri tikrai daug vairuoja ir įvairiai vairuoja, tas važiavimo simuliatoriumi, ar ne, koks tai yra jausmas? Atsimeni, kai pirmą kartą pabandėjai? Taip, tai pirmas kartas buvo, kai būtent simuliatorių akademija atsidarė Vilniuje, tai jausmas aišku įdomus. Atrodo, tai tikrai nėra žaidimas, kad tu atsisėdi ir lik su joystiku važiuotum. Taip. Tai tikras vairas, tikri pedalai, pavarų dėžė, sėdynė tikra, ta prasme, viskas labai arti tikrovės, tik tai, kad tu gali daryti klaidas. Išvažiuoti iš trasos, ta prasme... Atsitrenkti atitvarą ir tą kaip ir supras, kad viskas. Taip, ta prasme, nėra tokios rizikos, kaip važiuojant gatvėj. Tu tikrai gali saugiai treniruotis ir semtis patirties vairavimo. Mhm.
tos baimės, kurios, nu, ir vyrai bijogi, gal net ir daugiau, ar ne, išdrįst ateit, padaryt pirmą žingsnį, nuspręs, kad galbūt aš noriu kitaip tą laisvalaikį leisti. Kaip tos baimės atsikratyti arba drąsos įgyti? Čia kalbu apie būsimas jūsų visų renginių dalyvės. Iš tikro, dažnai sulaukiu iš merginų tokio pastebėjimo, kad draugų aplinkoje nėra nieko, kas domisi, važiuoja ar kartingu, ar autosporte. Tai tikrai nedrasu būna merginom ateiti pirmą kartą, bet atėjusios jos supranta, kad tikrai didelis būris bendraminčių ir dalyvės dalinasi patirtim. Ir dalinasi renginiais, kuriuose dalyvauja. Ir merginos tikrai įsitraukia ir ateina ne vieną, ne du, bet daugiau kartų. Per to 6 metus, kai kurios padarės didžiulę pažangą, ar ne, ir jos pasiekė tikrai aukštumų, ar ne, galima, ar ne, taip sakyti. Taip, yra dalyvės, kurios pradėjo nuo slalomo varžybų, o dabar puikiai važiuoja kartingų varžybose ir netgi lenkia vyrus. Man įdomu, va, ką sakė tie skeptikai, kurie ar ne prieš 6 metus sakė, baigtų, nedaryk, nesusirinks, nepavyks, neišeis. Jie ką nors dabar sako, ar ne? Ne, iš tikro, jie labai džiaugiasi, kad varžybose, kurios vyksta ir žvyro trasoje, tai yra Marijampolėje, šiuo metu aišku nėra įšalo ir labai laukiam to žiemos, bet nežinia kaip čia bus, tai net ir tenais ant žvyro trasoje susirenka po 5 dalyvės, tai vyrai tikrai labai džiaugiasi, kad moteris gan drąsiai ir aktyviai dalyvauja visuose renginiuose. Gerai, kalbant tuomet, kaip tai vyksta, kalbame apie Woman Challenge, ar ne, kuris artimiausias dabar bus sausio 30-ąją, ar ne? Ką reikia daryti, kur reikia važiuoti, ką reikia turėti, apskritai, na, programa kokia yra numatyta. Ir tai, na, trasa, aišku, ne, bus Lietuvo, ne mano žiedas. Ne, Women Challenge tai yra kartingo varžybos. A, taip. Kartingo varžybos, kurios vyks Vilniuje, Electrocard by Kartlandas uždaram kartodrome Vilniuje. Tai vyks, kaip ir minėjot, sausio 30, tai tiesiog reikia... Visa informacija yra pateikta Facebook'e, moterų laisvalaikis kitaip, yra renginys. Ateinantį pirmadienį, tai yra sausio 27, turėsim treniruotę merginom, tai jeigu merginos dvejoja, tikrai gali ateit. Treniruotės metu įsiaiškinti. Taip, įsiaiškinti, pabandyti, ar patinka, ar įdomu. O per pačias varžybas, tai turėsime tris važiavimus, tai yra kvalifikacija, pusfinalis ir finalas. Taip pat merginos po kvalifikacijos bus pagal važiavimo greitį suskirstytos į pogrupės ir varžysis dėl greičiausios titulo. Čia jau bus kiek kitaip negu su simuliatoriais. Taip, čia truputį kitoks formatas, bet net ir kartingo varžybose visą laiką sulaukiam naujokių, nes tikrai nemažai moterų jau yra išbandžiusios kartingus ar su draugais, ar vienos, ar dalyvauja dažniau. Tai tikrai sulaukiam gausaus būrio, apie 30 dalyvių visą laiką būna. Tai testinis renginys, nes vieną mėnesį būna Women on Fire vakaras, kurio metu vyksta teorinė paskaita ir praktiniai važiavimai. Tai merginos gali pradžioje atėjusios susipažinti su ta teorija, išbandyti, o paskui jau sekantį mėnesį dalyvauti varžybas. Ką sako tos naujokės, kurios... galvojo, mąstė, pasiryžo ir atėjo. Ir jau po visko, ar ne, kai tu pravažiuoji, nusėjimi šalmą, ar ne, ir ką jūs tada kalba? Kupinos, akis būna kupinos adrenalino ir džiaugsmo, tai iš tikro dalyviam tikrai smagu, nes nu, nauji potyriai gali, kaip sakant, išsilieti trasoje, paspausti tą gazo pedalą, saugiai važiuoti. Renginių ciklas spindinti raudoną. Pradžiai, kodėl pavadinimas toks? Pavadinimas toks kilo, nes pradžiai visą laiką važiavom raudonais automobiliais. O! Tai tiesiog toks kilo pavadinimas ir jau vat ketvirtas sezonas organizuojam renginių ciklus. Tiek Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje dar planuojam vasaros metu nuvažiuoti, sudalyvauti.
Tai pakalbėkime tuomet apie šitos metus. Jie jau įsibėgėja ir koks tas kalendorius nusimeto artimiausių metų, kas bus ateityje ar ne, kas bus kitais mėnesiais, kas laukia būsimų dalyvių ir tų senbuvių. Taip, tai jau ketvirto sezono turėjom 3 varžybas, tai kaip ir minėjau, kiekvienos varžybos vyksta kitoje šalyje. Varžybos vyksta pradžioje būna treniruoti, tada 2 kvalifikaciniai važiavimai. Kvalifikacijos metu merginoms reikia įvažiuoti vieną geriausią ratą. Mhm. Tai ne lenktynės tarpusavį, o tai matak principų. Kai... Laikui, taip. Taip, laikui. Ir paskui dalyvės jau suvažiavusios kvalifikaciją pagal 2 važiavimų vidurkį. Top greičiausios 3 dalyvės važiuoja superfinalą. Taip. Jau superfinalas vyksta dėl pozicijos. Čia jau viena su kita. Taip. Taip. Taip pat, koks yra pagrindinis bruožas, dėl ko matyt dalyvės renkasi, kad yra naujokių grupė. Naujokių grupė tai dalyvės niekad nevažiavusios Taip. Ar važiavusios pernai. Tai jos visus metus galės važiuoti naujokių grupiai ir vis tobulinti savo vairavimo žinias ir ypatumus. O jeigu atsiras, kuri labai darys didžiulę pažangą ir neturės šansų persikelti į kitą grupę? Ne. Metus jinai ramiai galės savo važiuoti. Tiesiog baigti kursą ir tada jau galės iššokti aukščiau, ar ne? Taip. Bet kai superfinalas vyksta dėl pozicijos, tai žinokit, nu, labai sunku prognozuoti. Kaip? Aš taip kažkaip įsivaizduoju, kad moteris yra gerokai azartiškesnės, kai viskas vyksta dėl, ar ne, minučių, sekundžių, ar ten vietų. Taip, tikrai ir dalyvės tikrai paskui dėkoja, sako, wow, važiavau 200 kilometrų per valandą greičiu, tai, nu, ta prasme, realybėje tu to nepadarysi. O tenai strasoje tai yra tikrai galimybė išbandyti ribas ir pavažiuoti greičiau. Na, o jau visiškas ekstremalumas arba jau žingsnis link profesionalumo, tai yra moterų slalomas. Taip, moterų slalomas, kuris šiemet numatyti 3 etapai. Pirmas etapas numatytas balandžio 4 dieną. Gali būti sniego dar. Gali būti. Gali būti, aš taip matau, kad viską gali būti. Ant slidžios dangos taip pat reikia mokėti, nes nu, kiekvieną dieną važinėjant keliuose visko nutinka. Ir šlapia danga, ir slidi. Tai balandžio 4 dieną Trakuose bus pirmas šių metų slalomo etapas. Taip pat dalyvės bus skirstomas pagal automobilio varomas ašis ir taip pat grupė naujokių. Tai dalyvės, kurios niekada nėra dalyvavusios mūsų renginiuose, būtent slalomo. Apribojimų automobiliams nėra. Na, ne. Kasdienis automobilis, ar vyro automobilis, ar draugo, Taip. Puikiai tinka tiesiog na, pakliusyti vieną ar kitą klasę. Taip, tikrai nėra jokių apribojimų dalyvių automobiliams. Nu gerai, bet mes, tarkim, per tuos metus, kokį tada reiktų pasirinkti automobilį, mastant taip strategiškai, kad, na, išvažiuot gerą laiką, kad pasiekt gerą rezultatą. Yra gal markės, nežinau, net modeliai, kurie skina pirmasias vietas. Nekalbėkime apie tą tarpinę tarp vairų sėdynės, bet apie automobilį. Žinoma, mažesnis automobilis į strasą yra manevringesnis, nes nu, tu greičiau apvažiuoji aplink koliuką, bet vis tiek labai daug lemia ir pačios vairuotojos. Bet gali būt, kad Volkswagen Polo važiuos greičiau negu Subaru Impreza. Oi, tai žinoma, gali būti. O, taip ramiai. Dažnai taip nutinka. Taip nutinka, supratau. Tai maži judrus miesto automobiliai slalome yra tie, kurie ir reikalingi. Taip. Gerai, metai nusimato įdomus. Kas dar? Na, žinoma, artėjant vasarį, Liepos mėnesį, Palangoje vyks moterų ralis. Tai yra 108 km moterų iššakis, kuris vyksta treti metai, tai yra 108 km merginoms, taip pat papildomos užduotis ir orientacinės varžybos bendro naudojimo keliais. Čia jau bus toks kaip vienas iš višnaičių ant torto, ar ne? Taip. Tai renginių tikrai netrūksta, žinoma, nepamirštami iš vyrų ir vyrų, tai... Aš laukiau šito, taip. Ne, tikrai varžybų vyrams irgi būna, tai labai laukiam
visgi įšalo, labai tikiuosi, kad jis dar bus, gal kokį vasarį, kovą ir tikrai startuos Marijampolės autokroso trasoje pirmos Gravel Challenge varžybų etapas. Gyvenam to laukimu ir dar sykį priminku ieškotis informacijos toms mūsų klausytoms ir tiems mūsų klausytoms, kurie susidomėjo ir norėtų daugiau susižinoti. Tai Facebook yra paskyroje moterų laisvalaikis kitais. Moterų laisvalaikis kitaip, rasite visą informaciją ir visus artėjančius renginius. Pasižiūrėkit, pasiskaitykit ir išdrįskit šios metus kažkaip kitaip praleisti, galbūt negu esate įpratusios. Ačiū, Jolanta, kad atkeliavai ir viską papasakojai. Ačiū už kvietimą. Iki kitų kartų. Iki. Radijo stotis Kelyje.